Labadiena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Ruduo, gėrybių metas. Viena iš gražiausių daržo gėrybių tai moliūgas. Dažnai nežinome, ką su juo veikti. Tai šiandien Vyriškos virtuvės grilio virtuozas Dainius Šlikas parodys, kokį galima šedevrą sukurti iš moliūgo. Bet prieš pradedant žiūrėti šį receptą, visų noriu tradiciškai paprašyti, jeigu dar nesate užsiprenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite. Jeigu norite paremti mūsų kanalą, tai galite padaryti tapdami kanalo nariais. Ir visada laukiame jūsų laikų, jūsų komentarų, tas labai padės mūsų kanalo plėtrai. Taigi, Dainius Šlikas ir jo receptas. Sveiki gyvi. Šiandien tokiu gražiu oru pabandysime padaryti vieną patiekaliuką. Ogi įdarytą moliūgą. Taip, pradedam moliūgą pjaustyti. Išskopsime visą vidų, paliksime grinai tuščią. Turime pasiruošę mėsytę, tai yra avieną, pamarinuotą aliejuku, mėtom, druska ir pipirais. Mėsytė gražiai apkepinėja, dadėjom kadagio uogų. Mėtos. Viskas labai skaniai kvepia. O mėsytę apkepė, išiminėjom. Atėjo laikas daržovėm. Naudojam svogūną, morką, obolį. Įdaro išsivirėme perlinių kruopų, mėsytę iškepus, nelieka išimti daržovės ir viską maišysim kartu. Tai va, įdaras paruoštas, viską sumaišėm, mėsytė, perlinės kruopas ir apkeptas morkas, svogūną, obolį ir dabar viską dėsim į moliūgą. Ką, viską krauname į moliūgą. Va, pilnas moliūgas prisipildė gėrybių. Ir pabaigai dar dėsim du česnakiukų galvutės prapjautas. Nu ką, viskas, beliks pašauti pečių ir laukti rezultato. Nu ką, Monikutė, dabar tavo laikas dirbti. Nu va, Monika mūsų atidavė moliūgėlį.